pastatysime automobilį statmenai galu ir išsirenkame vietą. Na ir vieta būtent bus mūsų šita. Ir tuomet pravažiuojame dvi vietas į priekį, jeigu nedarom jokio užsimetimo. Tai pravažiavus dvi vietas, mums linija panašiai sutampa su vairu. Sitikinam, ar nieko už galo nėra. Ir pradėjus judėti, visas vairas į dešinę. Na ir neskubėdami žiūrime, kaip mums tos linijos, ar jos tiksliai parvažiuoja. Na, yra šioks toks netikslumas, kadangi kairėje yra šiek tiek mažokai, galime koreguoti. Na ir esam privažiavę, pratimą atlikom, viskas tvarkoj.